O dabar vieną kartą metuose kalbame apie mokytojus. Vieną kartą metuose juos pagerbiam. Metų mokytojai. Geras mokytojas, tai tas, kuris moka linksmai pramest pamoką ir tuo pačiu ir gerai išaiškinti dalyką. Pažiūrėti į dalykus iš kitos pusės, nepaisant to, kad tu turėjau savo tvirtą nuomonę. Ir kai nereikia mokytojas, kai jisai draugiškas. Tas, kurio pamokos yra ne tik įdomu, bet tuo pačiu ir smagu, kuris suteikia motyvacijos mokytis. Kuris yra nuoširdus su vaikais, moka gerai išmokyti, daug turi patirties. Nežinau, ką dar pridurti. Istorijos pamoka. Kauno technologijos universiteto gimnazija. Oi, 15 minučių. Metų mokytojas Domas Boguševičius. Vaikystėje svajojo būti geografu. Vėliau susidomėjo istorija, bet mokytojui tapti neketino. Pagal apibrėžimą ruošiausi būti istorikas profesionalas. Na, šiuo atveju mane į mokyklą atvedė mano kolegė, buvusi mokytoja geografijos. Šitą ji pranešė, kad yra mokykloje vieta ir štai aš čia, jau 9 metus. Jeigu pagalvotum faktiškai apie situaciją, kuri klostosi Lietuvos švietimo sistemoje, tai mokytojas iš tikrųjų dirba labiau iš pašaukimo, iš idėjos. Keičiasi visų pirma mokinių technologinis pasirinkimas, jiems vis sunkiau yra įvaldyti tekstus, o istoriko darbe visgi tekstas yra bene svarbiausia priemonė. Na, aišku, mane nuoširdžiai stebina, kad jūs sąsinius turit, bet nesvarbu. Yra naivu ir netgi įžūlu, bent jau mano supratimu, pasakyti, kad mokinys pats turėtų apsispręsti, kas jam tikrai bus reikalinga arba tikrai nereikalinga ateities mokymuose, ar ne? Mokytojas vis tiek atlieka savotiško labiau patyrusio, ar bent jau turėtų būti labiau patyręs orientyro vaidmenį. Istorija yra labai svarbi, nes ir šiandienos gyvenime vis tiek galime panaudoti istorijos žinias. O žinoti paprasčiausius istorijos faktus, tai yra svarbu kiekvienam žmogui. Tai jeigu tu sugebi istoriją sudominti, jeigu tu sugebi padaryti tą dalyką reikšmingą mokykloje, ji ir bus reikšminga. O dabar metas muzikos pamokai. Berniukų chorinio dainavimo mokykla Varpelis. Mokytojas niekuomet neserga, jis yra visuomet laimingas, jis yra turtingas, jis yra visuomet bendraujantis, jis yra paslaugus, jis neturi nei vienos idealės, jis yra tobulas. Metų mokytojas Saveras Plančiūnas. Prieš daugiau kaip 20 metų įkūrė berniukų chorinio dainavimo mokyklą Varpelis, dabar vadovauja berniukų ir jaunuolių chorui. Muzika jam visas gyvenimas. Kai kurie be muzikos net negali gyventi, su muzika gali ir pats muziką kurti. Muzika sudaro daugelį iš mūsų sričių ir tiesiog yra labai svarbi. Kai kurie žmonės tiesiog turi aistrą, jie nieko negali galvoti be muzikos, nu, jie labai būna įsijauti į muziką. Kažkokia tokia gyslelė buvo, kad jeigu įmanoma šiam gyvenimą kažką padaryti, tik su vaikais. Reikia turėti kantrybę ir tokią motinišką meilę, kad šnekėti, bendrauti, nesupykti, nesuirsti, neįsižeisti, bendrauti kaip su asmenybė. Gerų mokytojų daug, tačiau Kauno rotušėje įvertinti tik patys geriausi. 3 pedagogai nominuoti metų mokytojais, dar beveik 60 įteiktos padėkos. Ne vien žinias lemia žmogaus gyvenime, labai svarbu yra išugdyti žmogaus vertybės, sakysime, nes nuo išsilavinimo, nuo patirties, nuo vertybių, na žinoma, nuo palankių aplinkų priklauso žmogaus sprendimai. Visi mokytojai kaip kokie medžiai ir jie kiekvienas kitokia spalva nusidažo rudenį ir kai kažkas pastebi, kad kažkokias kitokias spalvas, vieną rudenį vienokios spalvas įdomesnės, kitą rudenį kiti medžiai, tai yra vis tiek smagu, todėl kad supranti, kad tos spalvos yra matomos ir tikrai norėčiau padėkoti visiems, kas taip pastebėjo. Mokytojas tai yra tas asmuo, kuris iš vaikų daro asmenybės, lygiai taip pat kaip ir tėvai, kaip ir seneliai, bet mokytojo reikšmė yra šitame procese didžiulė. Tikrai manau, kad kiekvienas gali patvirtinti, kokią reikšmę turėjo gyvenime sutiktas vienas ar kitas mokytojas, žmogaus apsisprendimui, ką daryti ateityje, kokią profesiją rinktis, kokį darbą dirbti ir panašiai. Aš manau, šito apdovanojimo verti visi Lietuvos mokytojai, kurie dirba su meilė, nuo širdžiai ir pasiaukoja šitam darbui.